Labas, aš esu Kamilė, studijuoju pramogų industrijas, tad leisk man papasakoti šiek tiek apie mūsų pramogų industrijų kryptį. Tai visgi, ką mes čia veikiame? Mūsų sritis yra be galo plati, pradedant podcastų kūrimu, baigiant įvairiais renginių organizavimo ypatumais. Tačiau plačiau papasakos mūsų dėstytojai. Esu docentė Inesa Kurklietytė, Vilnius Tech universitete dėstau prodiusavimą ir renginių režisūrą bei scenaristiką. Mano gyvenimo kelias iš tikrųjų siejasi su kino režisūra, kadangi aš esu kino režisierė, sukūrusi ne vieną pilnametražį dokumentinį ir vaidybinį filmą. Todėl su studentais dalinuosi įvairia praktika, kaip yra iš tikrųjų suprodusuoti, parengti, parašyti scenarijų ir išleisti audiovizualinį projektą. Tuo pačiu dėstau renginių režisūrą ir scenaristiką, kur mes jau imame su studentais kūrybinių idėjų, renginių ir pramogų industrijoje. Iš tikrųjų, kūrybinių industrijų studentui reikia turėti labai platų profilį, būti labai žingeidžiam ir turėti didelius kultūrinius pagrindus ir taip pat gebėjimus rengti projektus, žinoti techninę pusę, kaip juos įgyvendinti. Man atrodo, tai yra labai įdomios studijos ir labai gerai, kad būtent kino, teatro, pramogų industrijos, kūrybinių industrijų profesionalai, kurie realiai veikia kūrybinių industrijų rinkoje, jie yra ne tik tai dėstytojai, bet jie yra patys geriausi patarėjai, jie yra patys geriausi vyresnieji draugai, su kuriais studentai kartu kuria kūrybinius projektus. Pavyzdžiui, mano naujausio vaidybinio filmo Drugelio širdis metu savanoriavo apie 20 pramogų industrijos studentų ir jie turėjo galimybę rengti, prodiusuoti, organizuoti šio vaidybinio filmo premjerą Vingio kino teatro didžiojoje salėje. Tokių pavyzdžių dėstytojai galėtų pateikti labai daug. Mes iš tikrųjų įtraukiame studentus į kūrybinę veiklą, kad jie ne tik teoriškai, bet ir praktiškai išbandytų visus žingsnius tiek prodiusavime, tiek renginių režisūroje ir scenarijaus rengime. Aš esu Olegas Kesminas, dramos teatro režisierius ir pramogų industrijos katedroje dėstau tokią discipliną, kuri vadinasi sceninis veiksmas. Tai leidžia studentams išsamiau susipažinti su to, kas vyksta scenoje ir atrasti savo vietą kūrybinėje grupėje, kuri gyvendina sceninį veiksmą. Išėję galės naudotis tas žinias pagal savo pasirinktą profilį, ar tai bus garsas, apšvietimas, projekcijos arba konstrukcijos scenos aikštelėje. Esu Rasa Morkūnaitė. Vilnius Tech vedu muzikos industrijos pratybas. Savo gyvenime daugybę metų dirbau prie muzikos įvairiausių festivalių Lietuvoje. Šiuo metu dirbu šiuolaikinių scenos menų lauke kaip komunikacijos specialistė. Muzikos industrijos pratybose mes patiriam ir mokomės dalykų iš praktinės pusės. Pratybų metu analizuojam Lietuvoje įsikūrusias muzikos organizacijas, vykstančius muzikos festivalius, kalbam apie Lietuvos muzikos eksportą, muzikos vadybininko vaidmenį ir daugybę kitų svarbių muzikos industrijai dalykų. Realiam pasauliu studentų laukia tikriausiai dideli iššūkiai, bet tikiuosi, kad būtent po šių pratybų jie daugiau žinos ir turės praktinių žinių ir gebės jas pritaikyti realybėje. Aš esu Vaidotas Grigas, dėstau fotografiją. Fotografijos studijos apima visą fotografijos spektrą pagal žanrus, nuo portretų iki peizažų ir visa kita, pagal metus, jos vystymasi, panaudojimo, pritaikymo galimybės. Daugiausia galbūt mes skiriame dėmesio dabartiniam laikmečiui fotografijos panaudojimo galimybėms. Tai yra labai plačios. Atsiradus fotografuojantiems mobiliesiems įrenginiams įvairiems, fotografijos vaidmuo, reikšmė, panaudojimas labai stipriai pasikeitė. Labai svarbu teisingai naudotis tuo fotografavimo įrenginiu, kurį naudojasi, ir tą informaciją pateikti taip, kaip nori pateikti. Ir aišku, tikslas, kad tą informaciją adekvačiai suprastų, teisingai suprastų ir adekvačiai reaguotų į tą mintį, kurią autorius nori pateikti. Aš pirmiausia linkiu jiems ir siekiu, kad jie gerai išmoktų valdyti tą techniką, kurią jie fiksuoja vaizdą. Ar tai fotoaparatas, ar tai skaitmeninis fotoaparatas, ar tai analoginis fotoaparatas, jeigu kam patinka, ar mobilieji įrenginiai, telefonai ir visa kita, kad jie mokėtų jo teisingai techniškai naudotis ir gautų maksimaliai gerą rezultatą.
Kitas dalykas tai, kad jie suvoktų vaizdą. Yra tie 3 pagrindiniai etapai. Pirma, kaip pamatai, antra, kaip užfiksuoji ir trečia, kaip tą pateiki užfiksuotą savo medžiagą. Yra dalykų, pro kuriuos praeina 9 žmonės nieko nepamato, ateina 10 tas, kuris fiksuoja, jis pamato ir koks stebuklas, koks vaizdas, kokia situacija ir reikia pasidalinti, ją palatinti ir visą kitą ir visą laikiniam pasaulyje viskas vyksta dideliu tempu. Ir tas vaizdo pateikimas, suvokimas yra labai svarbu. Tai vienas iš tokių, ko gero, pagrindinis uždavinys - įgyti tuos vaizdo suvokimo principus, pagrindus. Labas, esu Angelė, fakulteto Erasmus koordinatorė. Kaskart turėdama progą bendrauti su jaunais ir fainais studijas besirenkančiais žmonėmis, kviečiu ir skatinu studijas rinktis būtent Lietuvos universitetuose. Ir paskui, jau būnant mūsų studentais, būtinai dalyvauti Erasmus Plus mainų programoje, studijuojant arba ir atliekant praktiką užsienyje. Erasmus Plus atveria begalę kelių ir plačių galimybių studijuoti visose Europos šalyse ir ne tik Europos. Mūsų studentai pagal Erasmus Plus mainų programą jau studijavo Brazilijoje, Japonijoje, Pietų Korėjoje, Vietname, Malaizijoje. Su dideliu džiaugsmu padedam studentams dabar jau ruošti dokumentus studijoms Peru, Čilėje. Tad iš tiesų Vilnius Tech atveria plačias galimybės įgyti tarptautinės patirties mūsų studentams. Pramogų industrijas studijuojantys studentai gali rinktis dvigubo diplomo studijas. Kartu su Kylio aukštąja mokykla mūsų fakultetas esame pasirašę bendradarbiavimo sutartis, kuri atveria galimybę studentams siekti dvigubo diplomo. Tai reiškia, kad dalį studijų studentai studijuoja čia, pas mus Vilnius Tech, dalį studijų Vokietijoje ir po 4 metų dvigubas džiaugsmas. Nes jūsų rankose po sėkmingų studijų Vilnius Tech diplomas ir Vokietijos Kylio aukštosios mokyklos diplomas. Sveiki, aš Paulius Šumakeris, pramogų industrijų studijų programos pirmininkas. Pramogų industrijų studijų programa skirta studentams, kurie savo gyvenimo neįsivaizduoja be pramogos, kurie nori save asocijuoti su pramogų verslu, su pramogų pasauliu. Studijų metu studentai įgyja labai daug praktinių gebėjimų, jie aktyviai įtraukiami į teatrų, kino, muzikos, sporto pasaulius, aktyviai kuria renginius, festivalius, taip pat tam pasitelkiamos yra naujausios technologijos ir praktikai iš išorės. Studijas baigę studentai geba ne tik teoriškai suprasti pramogą, tačiau lygiai taip pat ją kurti, pateikti rinkai, pritraukti finansavimą, pasirūpinti, kad į jų organizuojamus renginius susirinktų žmonių. Džiaugiuosi, jog susipažinai su mano studijų programa ir tikiuosi, jog susitiksim rugsėjo mėnesį ir kursime rytoj kartu.